Sveiki, katedros žiūrovai. Esu Mantas, šio kanalo operatorius ir montažas. Sveikinamės iš 49 Lapland Arctic Rallio. Labai džiugu jau 3 metus kurti šios filmukus. Stengsimės parodyti kuo daugiau iš šios kelionės. Už manęs matote vienintelio tikro kalėdų senelio būstinę. Tai aš einu prašyti naujos kameros. Vykome 10 dienų prieš. 3 dienas važiavome Arktyje, treniravomės. Šįkart tikrai įdėjom daug pastangų. Buvom šiek tiek jau apsipratę ir be to ruošėmės jau kelis metus iš eilės. Tai tikrai labai norėjosi sudalyvauti šitam, legendiniam rally. Taip ir padarėm, po 10 dienų atvykom, registravomės Suomijos klasiai, tai SM5. Tikrai klasė buvo stipri, apie 18 lenktynininkų, dauguma jų Suomiai. Tai kažkokių lūkesčių labai per daug nebuvo. Turėjome savo Hyundai sumažinti šiek tiek galę, kad atitiktų reikalavimus. Tai mažinome ir ekstritorių iki 33 šiek tiek perreguliavo. Startavome iš 27 pozicijos, tai iš pradžių gavom startinę poziciją 43, bet Kristian Sohlberg apeliavo, todėl kad matė lėtesnių lenktynininkų priekyje. Nuo pat pirmo greičio ruožo turėjom įrodyti, kad ne veltui buvo užapeliuota ir pavyko aplenkti 27 numerį. Tai, manau, pateisinome lūkesčius. 70, right 6. And then we had 3 intensive days of recce with Thomas. Tuesday we drove the first stage of the rally, or actually stage number 7 and 3, which were the first part of the stage was the same, and then it diverted. 7 was going left and 3 was going straight. Then we did stage number 4, and that was end of day 1. The conditions were in the whole week normal winter conditions, like they are always in Arctic Rally, which is a amazing experience to do the rally and recce. Then Wednesday we went up north towards Kemijärvi, did the stages there, 3 different stages. I think one of the most fantastic stage of this rally, called Sarriojärvi, 33 kilometers long, is the stage we also drove on Wednesday, and it's a very challenging stage, but when you get your notes right, it's good fun, really good fun to drive. And then Thursday we did stage number 1, 2 and 8, and then we checked also 3 and 7 again, because there was some snowfall on Wednesday, and they wanted to plow the stages, but unfortunately they didn't in time, so we just drove them through and checked the notes again. And it has now actually proven a bit challenging for the drivers, as the snow plow has gone after recce, and some corners have been changed slightly, so it's always a challenge here in Rovaniemi when they have to do the snow plowing after recce. But yeah, fun stories. The most fun story is that we didn't crash in recce, because that's quite normal here in Arctic Rally. It's a traditional rally where drivers push the limits already in recce, and normally you see people off, but this recce we didn't have any problems and we didn't see any cars off. So. Dar Testinis greičio ruožas. Nesu važiavęs ant tokio sukibimo. Pravažiavus nemažai automobilių, iš ledo pasidarė, kažkokia masė, kaip bitumas kažkoks. Ir važiavom su sportiniais dygliais, tai tiesiog sukibimas buvo neįtikėtinas. Ten tiesiog žvyras, bet labai sukietėjęs ir be jokių vėžių ir labai siauras greičio ruožas. Be to bandėm naujus stabdžius, Fritek kaladėlės. Gerokai minkščiau stabdo, nesiblokuoja ratai ir tiesiog reikia priprasti. Tai antrą testinį greičio ruožą, kai važiavom, gavau šiek tiek velnių iš Kristiano Sohlbergo, kad važiuoju labai lėtai. Išmušė iš vėžių irgi, tai pradėjau spaust. Tai buvo, sakyčiau, baisiausia važiuoti per savo karjerą. Viskas gerai, žodžiu, pirmas greičio ruožas.
toks, sakyčiau, biškį su klaidom. Ne vieną klaidelę padarėm, bet toks kaip ir apšilimas buvo. Gan greitai važiavosi, bet, žodžiu, kai kurių tokių atsižymėjimų praleidom, tai stabdymas bereikalinis buvo. Suma sumarum, viskas gerai, ta prasme. Smagu, apšilom, žodžiu, geras apšilimas. Good warm-up. Good warm-up, very good warm-up. We had fun. Galvojau, ten būsim kažkur prie galo, bet atvažiavom ketvirti ir dar tikrai padarėm nemažai klaidelių. Šiaip, džiaugiamės, kad galėjom važiuoti tokiu tempu. Sedellä ja nyt sitten mennään tuohon hypylle ja siinä sitten Kalle Rovanpera. Antrajam greičio ruože buvom susitarę, kad vairuos Kristianas Sohlbergas. Jis irgi šiek tiek persistengė, nes nervingai vairavo ir trenkėsi šiek tiek su priekiu į pusnį. Sniegas uždengė stiklą ir prarado keletą sekundžių. Šiek tiek reikėjo pasivalyti valytuvus, išjungė antilagą. Tai norėjau užimti pirmą be abejo vietą, bet nepavyko. Ten gal sekundę mažiau atsiliko nuo pirmos vietos ir atvažiavom antri. And then stage 3, I think we did okay, but again there was some, not issues, but the notes were not maybe 100% and Thomas started to be a bit unsure, I think, in his notes. And when you lose the confidence in your notes, the driving loses the rhythm and then the notes reading loses the rhythm and then you just lose a bit of time. But most important part was that we still had fun, which is what rallying should be about. You have to have fun and then it all goes nicely. But then unfortunately after the stage number 3 on the road section, we came to the T-junction to join the main road before service and the car just completely went out of throttle. We broke we didn't break, but the throttle sensor broke and we could not continue yesterday, unfortunately, but we managed to fix it and we managed to continue today. Netikėtai labai ir skaudžiai, sakyčiau.
norėjosi dar tikrai važiuoti, konkuruoti dėl prizinių vietų, nes matėm, kad jau galim taikytis į tas vietas, tai tokia nesėkmė. Skaniai atrodo, ne? 2 vakarus labai skaniai valgiam Rovaniemi, Laplandijos gerose restoranėlėse. Šį kartą šiandien nėra laiko, tai va, paprastai tai. Bet kaip kiaušinienė tokia. Tik steikas. Tai kad keptuvį kepsim. Įpirkint asmenų. Arba įpirktinę. Nu, operatoriau, prie darbo. Aš jau savo padariau, supjaušiu viską. Ar padarysite tada? Keskiviikosta sunnuntai. Kananmuut fileleikki. Arctic Lapland, 3 diena iš eilės. Režimas. Sniegas. Vakar 3 minutės. Šiandien tai 4.
Yeah, well, what happened was that we went while along in the braking to a junction right. It's also a little bit, of course, my fault maybe, because I know the braking for really well for that corner, and I was pushing maybe Thomas to brake a bit later than he wanted, and unfortunately this time it was a bit too late for us to make the corner, and we hit the snowbank a bit front end first, not completely sideways, which would have saved us. And unfortunately, the radiator broke. Without that, I'm sure we could have continued, and yeah, we had to stop there. We didn't then even try when the spectators showed that the water is coming out. It was game over, and these are mistakes that happen, unfortunately, in this sport. Is it driver or co-driver or whatever? We are always a team. We win together, we lose together, and we have fun together. So, Kaip is the name of the team, and Kaip we had surely this week. Pasidarėm taką, po tokiam. Let's see what we come up with, Thomas. I'm sure we are going to continue to work together. Of course, we need Valdas, Thomas's own co-driver, to be in the car with Thomas. As you all know, I'm not a real co-driver. I try to do my co-driving work. Thomas is basically the only driver I have said yes to do any rallies. I don't normally do any rallies as a co-driver. I'm only a rally coach, and I think we will stick in the future so that Thomas will be driving, Valdas will be co-driver, and I will coach both of them, try to improve the level. There's still a lot we can learn. Is it notes, is it driving, is it car setup? I think the future will bring some good things for Thomas, as we have already planned something for future, but more on that later. And for my work continues tomorrow. I have a new driver I'm coaching for 5 days, and then I'm coming back to Rovaniemi for 3 days of coaching, and then I'm to Spain. I have over 10 drivers, I think 15 drivers at the minute I'm coaching, so I'm going flat out around the world all the time, which is, of course, fortunate, but unfortunate that I have to travel so much. But rally is my passion, and coaching is my passion, so I really enjoy it. Of course, I have said for many years I would drive any day, any rally, any car, if somebody would give me a car to have some fun and show what I still can do as a driver. I think stage 2 showed that I'm still not too old, and I still can drive the rally car quite fast. So I hope somebody would give me the chance. Maybe somebody in Lithuania wants to learn and let me drive his car and see same time how I do it. Just as a hint, if there is some nice person in Lithuania. But yeah, any rally, any time, any car. You can see it from the results. We have been now working with Thomas for 3 years. We have had a good plan in what we are doing and when we are doing and how we are doing. It's an ongoing process. So one time coaching 1 day or 2 days is not really enough. You need to do it continuously, planning and repeating the training so that you learn. You learn what you have learned, and then you learn something new. If you only do 1 day and you don't anything else, you just learn something and then you forget. So continuing the trainings that we have done, for example, with Thomas, you can see in his speed in the rallies that how much his level has improved. Okay, there have been some mistakes as well last year, but mistakes are part of the rallying that you just need to... You learn from the mistakes, but
Yeah, in Lithuania, I'm also interested in coming to teach you drivers there if you want to try my coaching, and maybe you can speak with Thomas or Valdas what they think about my coaching, but I'm sure I can help you quite a lot. So maybe see you this summer in Lithuania. Tai yra greičio ruožų pakankamai sudėtingų tokių. Dar ko išsiskiria čia ta Šiaurės Suomija, kad tokie keliai duobėti, sakykime, jie. Su BMW kaip sekasi važiuoti? Kaip, netraukia. Ne, šitą mašiną, sakykime, tie posakiai gaunasi, dabar paskutinis ruožas, visi pas tokie šešetai pas mus ir 4 bėgių važiuoja ir gaunasi, sakykime, pilnos galios nėra, mažai apsukų, 3 neįjungsi, 5 iš vis nekalbu ir gaunas, kad visus posakius tai pravažiuoji, vos neramiai, nesigauna, o jeigu greitai posakį lėkti, išneša į putrą tą, tada ten buksuoji ištisai. Ir taip, ir važiuojam dabar. Taip. Tai man viskas vienodai, čia, žinau, diktuoja ir važiuoju, kad ten buvo sudėtingesnių, man atrodo, tai dabar vis tiek jau paskutinis ruožas, tai saugumas įjungtas. Pradžiai dar vakar biškį bandėm kažką tai žiūrėti, kas čia gaunasi, tada šiandien ryte dar spūstelėjom taip stipriau tą vieną greičio ruožą, pasižiūrėjau, kad padangų neliko visai, nes žvyras visur lenda, baisiai žvyro daug labai. Ir tada sekantį greičio ruožą iš vis plikom padangom reikėjo važiuoti, kaip susirašymo greitis toks. Ir gaunasi, kad kažkiek turi taupytas padangas, kažkiek tai. Tai suma sumarom viskas gerai, ugnių. Reikėjo pabandyti pasižiūrėti, kaip berniokas dirba, kaip gaunasi viskas, tai viskas jam labai gerai gaunas, gal biškį persitempęs toks, labai rimtas žmogus, ne kaip mes tokie bajeristai, bet šiaip gerai viskas dirba, ir toks ir tikslas buvo pasivėžinti ir, ką žinau, šiaip manau, kad visiems irgi sveika būtų pasimti paprastą mašiną ir su paprastą mašiną pavažiuoti, nes visi labai nori čia tų ir 5, čia dar kažkokių, tai kad dar, žinai, labai faina ir su paprasta. Pabandyti važiuoti. Dar daug reikia žolės. Daug reikalų, tai išmaišyti pusnis visas. Tai ką, žinau, ant podiumo turbūt? Tai mes ant podiumo prieš startą jau buvom. Klasiai vieni. Klasiai vieni, o tarptų BMW, tai ką žinau, ryte žiūrėjo, gal ir pirmi buvom tarptų BMW, paskui, sakau, be padangų jau plikom važiavom, tai manau, kad gal pakritom, o po to jau nebežiūrėjom rezultatų, iš tikrųjų, tai nežinau. Tai susitiksim ant podiumo. Tai Ačiū, Martynai. Stengsiuos. Sėkmės, iki. Biškį keitėm scenogramos sistemą, tai daug darbo buvo iš tikrųjų ir po to teko labiau pirmuose ruožuose adaptuotis prie tos naujos sistemos, tai toks labiau nelengvas darbas negu nuotykis buvo. Susirašymas sklandžiai kažkaip ėjosi, susiplanavom šiemet po 4 kartus pravažiuotos ruožus, tai ilguosius bent jau, tai turėjom iš tikrųjų labai ilgas dienas, daug darbo, bet viskas sklandžiai. Pirma diena, akivaizdu, sekės geriau negu antra. Šiaip visai nieko, po truputį pirmą ten pasitikrinam, kaip čia ta mums sistema nauja limpa ir tada supratom, kad čia viskas į gerą, tai tiesiog po truputį viskas gerėjo, greitėjo ir visai neblogai buvo. Tai antra, ten, kaip sakant, nuo ryto jau čia visokių nuotykių buvo, o ten tai ką, biškį išleidau kažkaip galą, galvojau, ten į tą pusnį taip truputuką galas atsirems ir nuvažiuosime savo. Ten ne visai taip gavosi, biškį. Atsiremėm, tada užtraukė, įnėrėm. Žiūrovų, kiek tu kilometrą bėgai nebuvo? Pusantrą, tai teko krapštytis patiems. Tai išnaudojom visas priemonės, kurias turim. Tada pritrukom, nusprendėm medį nusipjovėm berželį ir tada išsikrapštėm mašiną ir nuvažiavom toliau. Tai pasižiūrėk, į sąrašą ten pirmus numerius, tai dalyviai ir technika akivaizdžiai skiriasi. Bet konkurencija patys čia tokios kaip ir gal nejauti kaip Lietuvoje, nes labiau pats su savim gal pradžiai varžaisi ir su keliu. Kadangi startuojam labai žemai, tai kažkaip labai čia lygintis vieniems su kitais gal ir sudėtinga. Tai labiau turbūt atitikti savo kažkokius lūkesčius ir tada jeigu atitinka, tai viskas ok.
Nu, dabar tai reikia pradžiai grįžti namo, susitvarkyti ir nežinau, tada spręsim, ką čia daryti. Ar jau lauksim lietuviško sezono, ar dar kažkur į tarpą pabandysim nuvažiuoti. Mašina viskas ok, yra gerai, praktiškai tokio kosmetinio remonto turbūt tik tai reikia po šito ralio. Tai galima sėsti ir važiuoti toliau. Nu, šitos rytinėse ką? Gavom baudą už greitį. Suformino per 3 minutės. Sakė policininkas, aš žinau, kad jūs skubat į startą, tai greit, sako, nepergyvent. 3 ar ten 5 minutės ir laisvi. Nubausti ir laisvi. Sakė, drive fast but safe. Tai tokia istorytė, o nuo po to ką tas, kaip sakant, mašinos kasimas, medžių pjovimas, toks nelabai įprasta dienotvarkiai būna dažniausiai. Tai va, tokių nuotykių buvo. I'm Sami. I'm here watching Arctic Lapland Rally. We are drinking beer, having fun with our friends, watching rally cars, enjoying Finnish Lapland cold weather, drinking beer. It's in our blood. I think it's in our blood, and it's the atmosphere in these types of events. Yeah. Labai aukšto lygio ralis, labai smagus palaikymas, daug garsių lenktynininkų. Nu, super ralis, toks neeilinis, sakyčiau, ir labai ilgas, 210 km. Lauksime iki kitų metų ir tikrai manau, važiuosime. Šiandien esame Fakto auto Hyundai atstovybėje ir norime padėkoti mūsų visiems rėmėjams, taip pat žiūrovams ir susitiksime Lietuvos čempionato sezone.